Matote vaizdus iš abiejų tautų Respublikos plento, įvyko 3 automobilių avarija, na ir čia labai komplikuotas dabar yra eismas. Buvo į šią avariją kviečiami ir gelbėtojai, apvirto štai šis Mitsubishi. Pirminiais duomenimis būtent Mitsubishi išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą, išslydo, kaip sąmoningas dar vairuotojas spėjo papasakoti, ir susidūrė su Audi. Štai tuoj pamatysite tą Audi. Mitsubishi važiavo nuo Trakų pusės, o Audi važiavo į Užmiesčio pusę. Štai kaip yra sumaitotas Audi. Į Mitsubishi dar atsitrenkė iš paskos važiavęs autobusiukas ir pats Mitsubishi apvirto. Eismas yra visai sustabdytas į Trakų pusę, neleidžiama važiuoti automobiliams, nukreipiami į aplinkelį, tačiau nuo Trakų pusės automobiliai yra praleidžiami. Na ir matote, kaip sumaitotas yra Mitsubishi. Atvažiavę gelbėtojai iš šios mašinos ištraukė vairuotoją, jis išvežtas į ligoninę. Pirminiais duomenimis tik vienas žmogus rimčiau nukentėjo, tai yra tik vieną žmogų prireikė vežti į ligoninę. Na ir matyt, kurį laiką abiejų tautų Respublikos plente padėtis bus labai komplikuota, pravažiuoti negalėsite, bent jau į Trakų pusę, nes eismas yra sustabdytas, taip pat didžiulės spūstis, kaip matote, yra atvažiuojančių nuo Trakų. Taigi rinkitės matyti aplinkelį, nes ties Graičiūno gatve, apačioje štai čia yra viadukas, apačioje yra Graičiūno gatvė, prie pat to viaduko yra įvykusi avarija ir eismas, matyt, čia bus ilgam sustabdytas, atvažiuos tyrėjai, braižys eismo įvykio schemą, matyt, bus stabdomas eismas ir iš Trakų trumpam ir kurį laiką čia negalėsite pravažiuoti. Štai tokia nelaimė įvykusi abiejų tautų Respublikos plente, tai yra kelias į Trakus, ties Žarijų ir Graičiūno gatve įvykusi avarija, susidūrė 3 automobiliai, vienas jų apvirto. Matote, Audi nieko dėtas, jis važiavo į Trakų pusę, kai išslydęs priešis automobilis, atvažiavęs Mitsubishi nuo Trakų pusės, išslydęs į jį atsitrenkė. Na ir dar per šią avariją iš paskos Mitsubishi važiavęs autobusiukas trenkėsi į jį. Na ir matote, kaip apvirto automobilis.